dabar pastarąsias kelias dienas darausi tokį tyrimą lasmų. Ne lasmų, lasų. Realiai raumenų pažeidos tyrimas. Esmė tokia, kad išsiaiškinti, ant kiek mano raumenis pakelia pažeidą ir kaip jie atsistato. Stimulo, sako, po to įtemt dar labiau. Nu, tipo, sako, nelabai jūs. Tai kai pradėjau dar temti, dar daugiau davė. Vis ten principas, matai, yra, kai nutraukęs raumenį, ir jeigu dar plius ant viršaus stimuliukas, tai jeigu tu nemaksimaliai traukias, tai jau ten iš to jėgos galima matyti, kad yra prieaugis jėgos. Jūs kairiavenkis. Jo. Tai čia jau, ne? Tai čia geriau būtų, ne? Tai aš nežinau jau, kaip jums geriau. Gerai. Aš tik nemėgsiu žiūrėti, tai nežiūrėsiu. Gerai. Tai ką daryti, kas nesenė, nesakė? Daryti sportuoti. Ir viskas? Tai. Tai jis irgi dėvi organizmą. Sensta nervinė sistema, taip pat. No. Ne raumenys, ne dar kažkas. Bet vidaus organai vis tiek. Nervinė sistema. Dėl nervinės sistemos atvykimų. Tai va, kaip mes mokinomės, dabar bus tie trys stimuliukai, tau iš vienas paskui kitą. Reikia pertrauko atsipalaiduoti. Su keturių sekundžių pertrauko. Dažinu nuovargį. O, tas padėsime, kad jau dažinu. Va, raumenis. Aš išrausiu čia. O savo, kad čia nenuovargis, o skausmo. Vėlgi, kaip pažiūrės. Gerai. Tai aš tada iššoku. Jau leškos pas tą raumą, būtent įstalinis šlonės. Kovas dar būna. Kaip bėgikų yra tiesus, čia mažai. Dviratininkų va kaip tik visas šitos galvos, nes šitas pagal apkrovų tipą. Jeigu raumuo, sakykime, yra ilgai ištempiamas, nu, sakykime, jisai iš ilgio, sakykime, tą visą turi turi. Čia. Paleis. Esu prie, čia atrodo centrinė biblioteka vadinasi. Čia per pertraukėlės pradėjau skaityti gerą knygą. Knyga vadinasi 10 tūkstančių kilometrų per Rusiją. Tai realiai ją parašė Lietuvos žurnalistas, neatsimenu vardo. Ir jisai praeitais metais keliavo iki Vladivostoko, jo, su traukiniais. Tai įdomi istorija apie kelionę, apie rusų žmonės, apie jų mąstymą, apie mus ir panašiai. Tai pabandysiu pasimti knygą. What? What? Užrakinta biblioteka. Dar ir to reikės važiuoti ir dar poryt reikės važiuoti čianais į LSU, tai pabandysim rytoj pasimtą knygą. Dabar reikės pačiam spirt. Tai ekrano. Bet be elektros. Bus trumpas. Po impulso labai norėsi paleisti, bet nepaleisti dar palaikyti. Tai čia gausis bendrosimai 3,5 sekundės. Tai aš ieškau, kada tu maksimaliai greitai turi. Šauni, laikai, duodu impulsą, dar palaikai ir paleidai. Nepaleisti, tai buvo po impulsą. Pasiruošiam. Paleisk. Va, šaunuolis. Tai va, aš šitoj pasiruošiam. O, ir dar. Paleisk. Sąnarį skaudo net. Tai sąnarį paskaudėt gali. Ir vėl pakauli. Ir vėl šokam.
toks skausmas. Šita kėlis. Tai jo, parašo, šita kolegos. Pitakas. Pitačiokas. Sumažėja, krintvinkinazė didėja. Čekiam 8 valandos po ir čekiam 8 valandos po. Tai reiškia, jau čia atsistatinėja, jėga jau grįžta panašiai į pradinį. Tai reiškia, jau tas atsistatymas beveik kaip ir įvykęs, bet dar 9-6 valandų jisai negrįžta pilnai. Mm.